Norint 200 žmonių skiepyti, reikės 3 bent slaugytojų, kurios galėtų tą krūvį išvežti. Mes turim kelis variantus, kuriuos svarstom, kur tą darysim. Pasvalio pirminės sveikatos priežiūros centras laukia beveik 1000 vakcinos dozių nuo koronaviruso. Skaičiuojama, kad per dieną viena slaugytoja turės paskiepyti per 70 žmonių. Bus greitas, skubus darbas, bet versimės, spėsim, manau. Pagrindinis dalykas vis tik tai tie žmogiški faktoriai, personalas, kuris atsijunginėja, iškritinėja ir ne visada gali garantuoti tą, ką šiandien suplanavai, kad tas žmogus ateis ir bus. Sveikatos priežiūros įstaigos vadovas tvirtina, kad iššūkis bus ne tik per 5 dienas paskiepyti beveik 1000 žmonių. Įstaigos vadovas sako, kad trūksta aiškumo ir kada vakcina pasieks gydymo įstaigas. 3 informacija, gal kalėdos, gal nauji metai, gal vasaris, kovas, tai kada tada iš tikrųjų skubam ar visai neskubam. Labai nemalonu būtų, jeigu tarkim ta pradžia būtų kokį ketvirtadienį ir iškristų visas savaitgalis, tai iš tikrųjų darbas tada papildomai savaitgaliais, neduok dieve, kaip sako, atveža kalėdomis, įvaizduokim 23 dieną atveža ir per 5 dienas mes vakcinuojam, šventės tokios papuoštos būtų, bet sako, šiemet nešvesim. Nurodoma, kad pirmiausia turi būti skiepijami sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojai. Medikai ir kitas personalas jau dabar apklausiamas, aiškinamasi, kiek bus norinčių pasiskiepyti. Labai abejoju. Kodėl? Nežinau. Per trumpą laiką vakcina pagaminta, ko gero, aš dar nelabai užtikrinta. Ar skiepysitės? Turbūt, kad taip. Kodėl tik turbūt? Ar tinka jums? Skiepysios tada. Bet yra abejonių kažkodėl. Nauja vakcina kažkaip dar nežinoma, dar labai kažkaip nedrįsto. Taip, bet turbūt, tikriausiai, kad taip. Svarstoma ir ką reikės daryti, jei skiepijimas nevyks taip, kaip suplanuota. Buvo mintis tarp rajonų dalintis, kažin ar to reikia. Turbūt mes galim savo reikmėm testą skiepimą. Ir iš tikrųjų bus daug tokių situacijų. Kažkas neatvyksta, kažkas susirga, kažkas negali atvykti. Tai tas vietas reikės užpildyti. Vis tiek tas per 5 dienas mes visą tada tą planą turim įvykdyti. Panevėžio miestas pirmojo etapu gauna beveik 1000 vakcinos dozių. Tai dabar kol kas tik tai yra kalbama apie medikus ir apie slaugos visas ligonės ir gyventojų slaugos. Ir taip pat yra prioritetai nustatyti ir medikam ten pagal rizikos grupės. Tai ko gero vargu ar užteks šitos vienos partijos tam, kad visus paskiepyti, nes sistemoje dirba tikrai daugiau gydytojų. Vilniuje numatyta žmonės skiepyti 2 poliklinikose – Centro ir Karoliniškių. Savivaldybių asociacija tikina, kad ruošiantis kyla daug iššūkių. Reikia surasti įstaigas, kuriuose bus skiepijami žmonės, tinkamai paruošti patalpas, užtikrinti darbuotojų galinčių skiepyti skaičių. Kai kurios savivaldybės rengdamos patalpas tikrai numato ir laiko trukmės tam tikras ribas, per kiek laiko žmogus ateina, ką jis turi daryti, jam pamatuojama temperatūra, jis turi dezinfekuoti rankas, jam atliekama vakcina, paskui 15 minučių jisai turi palaukti, nes vėlgi žiūrima, ar nėra kokios alerginės reakcijos ir tada kitas. Visas tas algoritmas yra išdirbinėjamas. Skelbiama, kad pirmoji vakcina Lietuvą turėtų pasiekti dar šiemet. Visiems gyventojams vakcina yra kompensuojama iš valstybės biudžeto, tai visiems bus nemokama. Šiuo metu Lietuva yra sudariusi sutartis daugiau nei 7 milijonams vakcinos dozių įsigyti. Reporteris Kristina Ragauskienė ir Enrika Getsaitė.